ciesoriu. Tapas Algis, sveiki visi. Nu, girdėjau, kad blogos naujienos. Ar tikrai tai blogai? Tu supranti. Vėl supranti, pasakiau. Tai kaip be to, gerą pradžią supranti. Žinai, aišku, tarsi buvo tokios kaip ir geros naujienos, žinai. Tenai šitais atakamsais išnešiojo velnio apsraigtasparnių bazės dvi. Ir apskritai tenai, nu... Bet tai iš tikrųjų tai liūdėti reikia. Algi, žiūrėk, tai vadinasi šitą ataką į Berdiansko ir Luhansko oro uostus. Kaip yra skaičiuojama, vienu žodžiu, nu, ten įvairūs paskaičiavimai yra, bet konservatyviai apie 15 sraigtų išmušė, kai kurie skaičiuoja su sunaikintais ir pažeistais iki 29. Tai atmetus tuos Mi-8, kurie yra tiesiog nu, utilities, tai tų K-52, kurie iš tikrųjų na, daugiausiai kraujo tiesiog netu žodžio prasme ukrainiečiams sugėrė, dabar kartu su tais, kurie dabar sunaikinti ir kas anksčiau, yra sunaikinti 59 iš viso nuo karo pradžios. Turint galvoje, kad jų buvo pastatyta mažiau 200, ir turint galvoje, kad niekados nebūna 100% parengties, jokių lėktuvų. Tai jeigu skrido kas trečias, tai yra labai gerai. Tai skaičiuojant, kad tarkim, iš tų, nu, 140 skraidančių buvo, tai minus 59, tai lieka, na, mažiau 2/3 operacinių turėtų sraigtų. Tai yra labai stiprus smūgis rusą. Bet tai žiūrėk, bet tai jisai nutiko tada, kada iš to jokios naudos nebėra. Nelabai suprantu. Algi, dabar pagalvok. Puolimas prasidėjo, vadinasi, birželio mėnesį. Tai va, kada tapo aišku, jog jis stringa ir stringa dėl dviejų, pirmoji priežastis, dėl kurio strikt pradėjo, tai buvo būtent sraigtai. Tai minos, nu čia, tas savaime suprantama. Bet kada eidavo per minų laukus ukrainiečių puolimo kolonos tankai, dar pradžioj, kai būdavo tankų šarvuočių jungtinės, atskrisdavo sraigtas pranešti K-52 iš 11 km distancijos, toliašaudėm prieštankiniam raketom, juos išmušinėdavo. Ten, aišku, rusai skaičiuoja apie 300 sunaikintų ukrainiečių karinės technikos vienetų iš sraigtų. Tai, aišku, per daug. Čia galima kalbėti apie 300 pataikymų į arba šalia. Bet netgi, supranti, jeigu mes padalinsim šitą dalyką, tarkim, per pusę, tai vadinasi, na, 150 ukrainiečių karinės technikos vienetų polimo metu šitie sraigtasparniai sunaikino. Ir jiems nebuvo jokio priešnodžio, kadangi turimas trumpo nuotolio ukrainietiška oro gynyba tiesiog iki jų nesiekė, nes maksimum iki 8 km galėjo šaudyti, iš 11 km dirbdavo ir dirba. Na. Dabar įsivaizduok, jeigu šties, jeigu atakamsai, kurių prašoma dar nuo pernai metų, būtų buvo perduoti, na, ne birželio, bet liepos ar bent jau rugpjūčio mėnesiais. Tai aš suprantu, ką tu nori pasakyti, bet aš nesuprantu, kodėl tai blogos naujienos yra. Todėl, kad dabar jau iš šito dalyko panaudojimo joko nėra. Nes dabar jau vat, teoriškai turėtų būti kaip, kad nukrito tos raketos, kada čia plauk, ketvirtadienį berods, ar antradienį. Nu, tiek tu, nu šią savaitę. Anksčiau antradienį gal? Antradienį. Nesvarbu. Nu, antradienį išnešiojo tas abi dvi bazės. Iš esmės, išvedė jas pilnai iš rikiuotės. Yra net tie sraigtai, kurie ten liko sveiki. Jie tapo nebeoperaciniai, kadangi buvo sunaikinta ten ir ginkluotės saugyklos, ir kūro telpos. Na. Tai garantuotoje gavo ir skeveldrų. Nu, tai taip, nu, tai vat būtent. Tai tokiu atveju turėjo kartu pradėti ir puolimas. Nes sraigtasparnių tai nėra fronte. Ja, tai palauk, gal dar per mažai išmušė. Nu, logika, Audriu. Tai palauk, gal dar išmušė ir tada jis puolimas. Dabar jau jie bus išbazuoti kur nors į Rostovo sritį. No. Esmė ta, kad, na, būkim sažiningi patys savo, ukrainiečių puolimas baigėsi. Rusai jį atmušė. Nu, jis dar tęsis šiaip jau. Jo praktiškai ne. Nu, tai forsavo kairį krantą. Oi, žiūrėk. O tas vat, išteipinimas jūrų pėstininkų desanto tenai ties Hersu. Čia yra grinai toksai demonstracinis veiksmas tam, kad atitraukt truputėlį rusų pajėgų nuo Avdijevkos. Ten tikrai nebus jokio masinio šturmo. Ten, nepamirškim, ten jau du plasdarmai buvo iki šiol įkurti ties Aleškais. Ten greta jūrų, nu ir dabar šitą kur padarė. Bet yra viena paprasta priežastis. Nėra tiltų, o pontoninius tiltus, net jeigu ukrainiečiai ten nutiestų,
juos sunaikinti rusų aviaciją tikrai nėra sudėtinga. Mes dabar, vat, nes antrasis faktorius, kuris lėmė puolimo sustabdymą, tai buvo rusų aviacijos masiškai pradėtos naudoti sklendžiančios bombos. Na, amerikietiškų džidamo analogas, rusiškas. Ten irgi visi pradžioje šaipėsi, kad blemba ten, žinai, padaryta vos ne ant kelio lankstant metalą, bet jos veikia. Iš rimtųjų nieks nesišaipė ten, iš kart buvo pripažinta, kad čia rimtas dalykas. Nu tai taip, nu pradžioje ten buvo, kad va Jėzus Marija, kaip čia padaryta, žinai. Na tai čia vaikų, žinai, lygis. Nu taip, pilna tokių. Iš Orlanų irgi šaipėsi, kad ten, žinai, kad kūro bakas kolos butelį padarytas, o dirba rupužėse. Nu, supranti, tai va, o šitie lėktuvai, supranti, nu, ne tik Lietuvai tom bombom, Rusijoje dabar išmoko labai taiklai bombarduoti, tai žinai, tuo labiau, kad kai jie meta 500 kg, netgi ir 1500 gali numesti, tai ta, žinai, plus minus 50 metrų pataikymas, na, jokio skirtumo nedaro. Ir pontoninius tiltus išneš velniop. Tiesiog ten polimo, nu, jeigu kuriečiai surenks, nu, jie jau sugebėjo surenkti polimą tiesiai per pačias galingiausias Surovikino linijas. Aš, kai sakau, aš per daug nenustepčiau, jeigu bandytų jie ir ties Chersonų forsuoti nepračinai. Bet tai būtų grinai, nu, savižudiška ataka. Kai, jeigu jie dar turi supranti tiek motyvuotų pėstininkų, kurie būtų pasirengę į tie ataką. Nu, atrado jie tenai, kiek ten, 3 batalionų šitų jūrų pėstininkų savo pasiuntė ten po vieną iš kiekvienos brigados paėmę. Bet ten šiaip vaizdalis, taigi žiaurus, nu, jie ten įsitvirtino tam kairiajam krante, nu, o juos dabar daužo artilerija. Ir kad į priekį jie ten nepuls, nes nu, užnugario, tai joko nėra, žinai, ten ką, pontoniniam baltim, žinai, pripučiamam per dnie pravežio šaudmenis. Jeigu net normaliai evakuot sužeistųjų iš ten negali. Ten, nu, čia va toks, žinai, kad, nu, rodymas, kad mes dar judam. O robotinės varbovės skriptise viskas, ten jau pilnai įstrigia. Rusai užblokavo savo kontratakom polimą visą. Ir man toks įspūdis, kad ukrainiečiai jau net nebebando. Žinai, toks dalykas. Rusai dabar jau dabar bus trečia savaitė, kaip jie rengia masinės atakas prie Avdijevkos. Jie tenai praranda siaubingus kiekius technikos ir žmonių. Yra va čia žemėlapių, kad dedam. Ten tie, kur raudoni taškučiai, daugelis jų tenai vienas ant kito susigrūdė. Tai čia yra tiesa dievka sunaikinti šitie va, visi tankai, pėstininkų kovos mašinos ir kitokią techniką. Bet jie savo tą rupužės gali leisti. O svarbiausia, kad jie akivaizdžiai permetė į ten pajėgas iš to paties Chersono. Jis jau už Zaporižės, kur buvo. Vadinasi, jie jau leidžia savo nebelaikyti ten rezervų. Nes aš kažkutį žinai, kad jie iš ten paėmė. Nes buvo spekuliacijų, kad prie Kupensko, grinai rytuose jie rengia kumštį. Prie Kupensko ir toliau puola. Tai bet čia vis tiek rytai Avdijevka. Nu gerai, tarp rytų ir pietų. Na, bet tai Avdijevka... Aš žinai, kitaip sakant, kad iš Zaporižės paėmė. O tie žmonės, kurie žiūri, supranti, kokie daliniai yra judinami, yra šitas dalykas. Okay. Jie visi teigia, kad daliniai pritraukti iš Zaporižės. Okay. Kupenskas, supranti, savo toliau puola.